Tai mes kaip ir sutarėme tokį didelį sąmokslą, kad pradėsime nuo profesorės Viktorijos Daujotytės švietimo, nuo to gal platesnio, gal asmeniško, nes kaip profesorė turite asmeninį santykį su knygos autoriais. Bet prieš tai labai labai trumpai tokia rinkiminė istorija. Pasitikrinau, kad profesorius Šliogeris yra išleidęs tikrai daug. Ir jo idėjų yra labai daug. Sovietinis be abejo tai buvo mintis, o paskui gyvenime daug kas. Ir pradai, ir apostrofa, ir matų rašų, ir baltos lankos, ir Vilniaus universiteto leidykla. Ir tai jau atsitiko, kad jis nedėčia mokslo akademijos akademikų išraiškė dėl to, kad jį gali būti nesiderimas, kad jo autorių teko bendrauti ir su profesoriumi Arūnu Šliogeriu. Šitas tekstas, kuris yra šioje knygelėje, jeigu kas nors buvo dar neskaitėte, turbūt sunkiai pamirštamas ir man regis vienas turbūt svarbesnių tekstų paskelbtų pastaruoju metu. Ir po nerimo pasirodymo profesoriaus Rogutis, kad aš norėčiau jums pasakyti knygą, kurią dabar jūsų parašęs, buvo tikrai jūsų vertinimas ir mes su džiaugsmu ją šiandien pristatome. Naudodamas į progą tikrai noriu nuoširdžiai padėkoti viršelio fotografijos autoriai. Mano supratimu, tas viršelis labai atspindi patį tekstą, pačią knygą, jos nuotaiką. Taigi tikrai norėčiau padėkoti Zitai Šliogerienei už ką negali padaryti. Prašom. Prašom čia. Turim kaip tik laiką. Ne. Bet už nuotrauką vis tiek jums dėkojame. Tai ir ponios Zitos fotografija paruošė šios knygos viršelis. Manau, kad tai yra visi sąsaja su tuo, kas kalbama ir kalbama atmintyje. Tai dabar kiek yra įžanginių žodžių. Ačiū, kad daugiausiai susirinkote ir profesorė, norėčiau jums suteikti žodį. Ir jeigu atsitiktų taip, kad jūs rastumėte galimybę atsakyti tokį klausimą, tai prašyčiau jį atsakyti. Knygos pradarbėje teigiama, kad ši knyga gali būti skaitoma kaip įvadas į Arūno Šliogerio filosofiją. Tai jeigu turėtumėt komentarą, pradžioj ar pabaigoj, būčiau labai dėkinga. Man tai atrodo svarbi mintis. Prašau. Labai jaučiu šiandien didesnę atsakomybę kalbėti apie Šliogerį negu bet kada. Pradėsiu gal taip ir netikėtai. Pradėsiu nuo to, kad 1992-1993 ir iš esmės vienu metu Vaidotas Daunys savo leidykloje Refo išleido Arūno Šliogerio postskriptų ir Alberto Karmų užrašų knygelių pirmąją dalį. Saulius Chlebinskas abiem tom knygelėm suteikė vienodą romišką išvaizdą. Juodame fone šviečiantys autorių veidai. Praėjo 20 metų. Manau, kad šitie žmonės, kurių nebėra, buvo teisūs. Jie tada puikiai jautė ir žinojo, kad iš tiesų kalba apie to paties rango, patiko žodis, būdo ir lygio tekstus. Tikrai. Tai dar ir todėl, kad Alberas Karmų priklauso prie Arūno Šliogerio autorių. Tai šiuo vakaro pradžiai viena citata iš Alberto Karmų užrašų knygelių iš pirmosios dalies. Ir ta citata skamba taip. Sutvarkyti galima viską, tai paprasta ir akivaizdu. Tačiau įsiterpia žmogaus kančia ir sugriauna visus planus. Jei ji neįsiterptų, ta didžioji galia turėti daug versijų, tarp jų ir neįveikimą vienatvę, mes tikrai susitvarkytume savo gyvenimus, ne tik parašytume ar iškalbėtume savo knygas, bet ir tvarkingai dalyvautume jų sutikimuose, ką nors
griauna mūsų planus, tikėkime, kad yra ir kas atstato mūsų mintis. Ta filosofija žino apie tą didžiąją galę, kančią, vienatvę. Ar filosofija žino apie jo Berlyno bokštą, kuriame jis ilgai buvo įkalintas, neišėjęs iš savo vienatvės, ar siekė žinoti. Kamiu filosofija siekė tai žinoti ir gal dėl to jį buvo artimui ir liko artima. Rašydamas esė apie Vytautą Kavolį, pavadinimu iš Kamiu, Arvydas pasirinko laisvojo šaukio metaforą to, kuris atsisako tarnauti reguliarioje kariuomenėje, bet niekad neatsisako kovos, kovos už tai, kas jam atrodo teisinga. Epigrafas šitoje esė, perspausdintoje knygoje lietuviškosios paraštės, vėlgi apibūdinant ir jo paties patirtį, apie kurią tiek daug kalbama šitoje knygoje, apibūdinant iš dramatiškos pusės, šitiek bažnyčių, o kokia vienatvė. Dabar jau iš tiesų grįšiu labiau prie knygos ir sakysiu, kad Arvydas Šliogeris yra vienas iš daugiausia kalbintų maždaug 20 metų mūsų kultūros žmonių. Aštrus, nenuglaistytas mąstymas, Jėzus atsakymai, kad ir menkesniam pokalbininkui garantavo ir garantuoja dėmesį komentarus ir komentarus su kabutėmis. Pats apie save taip pat gana aiškiai cituoju jo mintį. Drįstu teikti, kad aš esu geras stilistas. Tai reiškia, rašau paprastai, aiškiai suprantant, sakė pokalbyje su mano doktorantu, savo doktorantu. Taip pat pradėdamas paskutiniuosius mokslo metus Vilniaus universitete, jau užbaigdamas akademinę karjerą. Šiame pokalbyje taip pat prasitarė, kad jo knygas galima suskirstyti į du tipus. Pirmasis tipas tai jo sisteminiai veikalai, ištisinės knygos, Daiktas ir menas, Jėgis ir esmas, Alfa ir Omega, filosofijos veikimas, transcendencijos tyla, pridurčiau. Antrasis tipas tiesiog rinkiniai ir fragmentai, tai būtų konservatoriaus išpažintys, Sieduvos, Jėgio vardai, lietuviškos paraštės. Šitam antrajam tipui jau papildysiu jo mintį, priklauso ir naujoji knyga, taip pat kaip jam priklauso mano paminėta postscriptum ir Bulvės metafizika. Pokalbė apie esmes, kaip jau sakau, yra antrojo tipo knyga, kuri aiškesnė negu ankstesnės knygos. Grįžimo atspalvį, grįžimo į pradžią, į ankstyvąjį patirties laiką. Ir įvada taip pat teisingai yra pastebima, kad tas pastebima, kad grįžimo atspalvis, grįžties momentas yra pareiškėjęs. Įspūdinga yra tai, kad kalbant apie ankstyvąjį patirties laiką, vėl grįžtama prie Mikalojaus Konstantino Čiurlionio Žalčio sonatos. Esminis žvilgsnis į šitą kūrinį kažkaip labiau apeita kitų interpretatorių lyginant su tais pagrindiniais Čiurlionio kūriniais. Esminis žvilgsnis yra Bulvės metafizikoje. Žalčio sonatos permastymo knyga yra užbaigiama.
stipriau užsimojama kovai su filosofiniu žargonizmu. Tai vienas priešų galima būtų pasakyti. Ir knygoje pokalbiuose yra pasigėrėjimo stilistinio skaidrumo vietų, nenustojančių filosofinės specifikos, to prasidėjimo iš pradžios, iš savo padėties ir iš Erakleito Platono. Įdomu yra, ir tas įdomumas dar labiau pareiškėja, kad ir kaip kritiškai Arvydas žvelgtų į mąstymą, raciją, intelektą, netgi filosofijos tradiciją, Šliogeris jos yra globotas ir globojamas. Pasak Platono, kaip pastebi knygoje Šliogeris, citata, geismas yra perteklius ir skurdas, skurdo perteklius ir perteklius skurdas, nes kad ir ką žmogus pasiektų, viskas nueina niekais. Nėra kokios baigtinės būklės, kurioje galėčiau pasakyti, štai viskas man jau gana. Taigi jau turiu padaryti išvadą, jeigu žmogų valdytų tik poreikiai, mes dabar neturėtume nei branduolinių bombų, nei kompiuterių, nei bažnyčių, nei meno kūrinių, nei gigantiškų statinių, neturėtume gyvybių, nes visa tai atsiranda ne iš poreikio, o iš tos keistos, pamatinės žmogaus egzistencinės duoties, kuri ne tik nesutampa su poreikiu, bet ir prasideda ten, kur poreikis pasibaigia, kur jis patenkintas. Galima būtų pasakyti, kad šitoje mintyje esama tam tikro stilistinio perteklius, ta bomba galbūt ir neturėtų branduolinė bomba kompiuteriai, nes jie yra iš kitos reikmės, iš to, apie kurį, iš kurio gimsta bažnyčios ir meno kūriniai, iš pamatinės žmogaus egzistencinės duoties. Ta egzistencinė duotis, kuri čia skamba šitoje situacijoje, nuolat sutinkama pokalbiuose, dramatiška, netragiška žmogaus egzistencinė duotis. Iš tos egzistencinės duoties daug statinių, gigantiškų niekio resmo projektų, po jo gilios meditacijos ir pauzės, pirmas įkėtinėktos būdyje pasaulyje. Pokalbiuose prie jų grįžtama sukami nauji ratilai, ratai išėti iš jo neįmanoma. Tokia yra mirtingojo skirtis. Klinius Gustas, pokalbio inspiratorius ir pokalbininkas, kuriam prisėina būti ir citatoriumi, rodos pirmas įdėčiai šiogėjų negacija, ši sauga. Man, kad pokalbio jie gali būti skaitoma kaip įvartas į Arvydo Šliogerio filosofiją. Mano supratimo tiek, kiek aš suvokiu Šliogerio filosofiją, tiek įgyvau kažkokių naujų atspalvių, vis dėlto labiau ne kaip įvartas, o kaip postskriptumas. Bet gal prieš tai kelias, kuriuo įeini, ir po to, arba kelias, kuriuo išeini, bet išeini taip, kad galėtum grįžti į tą kelią, kuriame buvai, griežtai neatskirčiai. Gali būti ir taip, jeigu interpretuotumėm atsargiau, kad įvadas ir postskriptumas yra susiję ir labiausiai susiję šliogeriškoje filosofijoje, ratas, gyvatės, tamusi savo uodegą. Dar dėl to galbūt atsargiai bandyčiau polemizuoti su Virginijumi Gustu, su jo įvairiais pastebėjimais. Būtų dar viena kita mintis, bet gal labiau dėl to, kad su Šliogeriu polemizuoti yra beviltiška. Ne tik dėl to, kad jo čia nėra, mes kalbamės jo mintis, bet kad apskritai tai yra monologo filosofas, jo žinojimas, jo mąstymas, jo dėstymas iš esmės
pasaulis arba metaforose, tai būtų postskriptų. Pagaliau iš sielos ir niekio neįmanoma skirti, nes siela pagal Šliogerį yra niekio vieta, gal net versmė, iš kurios veržiasi kalba, užgrobdama bekalbį pasaulį ir versdama sąmonę, kurios negalima atskirti nuo kalbos. Nekartą ir raštų ir žodžių pasakyta ta mintis. Siela yra bekalbė, sąmonė yra kalbi, ji visa pasiglemžta kalbos ir todėl jo buvimas, jo pasirinkimas, jo buvimas sielos pusėje. Kaip dėl sielos norėčiau? Apskritai, mano supratimo būčių Šliogerio filosofijoje apskritai nėra. Tas vystimasis, kuris visą laiką vyksta tarsi pats iš savęs, sukasi savyje, šeitamas, įeidamas, grįždamas. Lygiai taip pat abejočiau ar Hegelio triada, klasikinė triada, tezė, antitezė, sintezė, Šliogeriui būtų aktuali, tai pernelyg formuliška, Šliogeris visada lieka gyvosios formos pusėje. Bulvės metafizikoje, sakome, labiau nuo lietuviškųjų pavardžių. Lietuviškai parašytas grįžimas arba leidimas iš laiptų nuo kalno. Ir tas kalnas yra neįsivesmas, kur kardinaliai sprendžiama šių substancijų santykio problema. Išsprendžiama lygiai trečia jungtukas ir niekis ir esmas sujungti jungtuku. Labai siauru kalbos lieptų, bet visgi vienas ištarai. Niekis ir esmas yra kartu ir neatsitėmai. Dar dėl Bodiljaro didelės įtakos. Liūgi čia už pokalbį, kad susipažinimas Arvydo Šliogerio su Bodiljaru yra gana vėlyvas. Ir tuo metu, kai Šliogerio ta filosofinė sistema jau buvo susiformavusi, ir yra tik tai faktas toks, kad iš tiesų Šliogerį šį filosofą pažino kaip artimą, džiaugėsi, sutikęs lyg bendrą keleivį, arba pamatęs, kad kelias, kuriuo jis eina, nėra labai atskiras, kad tai nėra visai vietiškojo kelias, kad yra ir daugiau mąstymų kelių gėjų. Nu, visi, kurie susiduria su mąstymu, žino, kad rasti patvirtinimą tam, kas vienu ar kitu būdu apčiuopęs, gal ne taip ryškiai, yra didelis džiaugsmas. Tikėtina, kad Bodiljaras, prie Bodiljaras priklauso prie kelių tvirtintojų. Nu, nebejoju, kad mūsų auditorijoje yra nemaža Arvydo Šliogerio mokinių, studentų, doktorantų. Paskutinė mintis iš to pasisakymo galbūt labiau skirta jauniems Arvydo mokiniams. Ir ta mintis yra ne iš šitos knygos, apie kurią kalbame, bet iš postscriptum. Kad matytume, kokia ta mintis dar yra minkštesnė, kaip jos kampai dar yra tokie aštrūs ir žeidžiantys ne vieną kartą. Bet kad tai yra tas pats kelias, kuriuo yra ateinama iki pokalbį. Čia citata, kurią ir perskaitysiu. Ji yra apie įtaką, įtakos mechanizmo, sakyčiau, paaiškinimas, nors pats Arvydas tokio žodžio grubos ir nevartojo. Mąstytojas, įdomu, kad yra kreipiamas į tu, jis regėtų tuo metu, būtų regėjęs tą, kurį kreipiamas, nors tas tu yra jis pats. Tai įdomuoji tokia dvienybė. Mąstytojas, kurio įtaką tu patyrėjai, kas jis yra. Tai vedlys, jis atveda tave į tavo kelią, kurį netaip lengva surasti. Juk iš pradžių tu stovi prieblandoje ir kryžkelėje, iš kurio šakojasi daugybė kelių.
Jei tik pasuksi ne tuo, kuris tau skirtas, juo eidamas pražūsi. Ir tik vienas yra tavo kelias, ir pats jo niekad nesurasi. Šį tavo kelią, į tavo kelią tave atveda tavo mąstytojas. Tai reiškia, jis įteka į tavo sielą ir taip daro įtaką. Taip Vergilijus darė įtaką Dantei per pragarą ir skaistyklą, vesdamas į dangų, tai yra į tiesos ir laimės kontinentą. O kaip Vergilijus tau parodo tavo kelią? Paprastai, jis duoda tau kalbą. Iki susitikdamas į jį buvai nebrys, vadinasi, ir nerygys. Kalba yra sielos forma. Kai mąstytojas tau duoda kalbą, kartu jis ir akis tau atveria. Ir tada tu pamatai savo kelią. Kai tik stoja ant jo, vėdrys tyliai pasišalina, bet visam laikui lieka kažkur šalia, nematomas, tačiau patikimas angelas sargas. Citatos pabaiga. Tikiu, kad ir pokalbio apie esmes iniciatorius Virginijus bus gerai suvokę šią mintį, parašytą Arvido iš gilios ir džiaugsmingos patirties. Netokia dažna yra šita šviesioji patirtis. Tai aišku, ne tik knygos šitos iniciatorius, pokalbininkas, o ir visi, kas laiko Arvidą šviesioji mąstytoju, bent pavadėjusiu atskirojo kelio dalyvių. Džiaugiuosi, kaip ir visi mes džiaugiamės, kad ši knyga išėjo, kad Virginijui Gustui pokalbiai pasisekė, kad jis turėjo filosofo drąsos ir mokymo lankomo, būtinosios jungties, kurie galėjo paskatinti Arvidą šviesioji. Negalėjimas sugrįžti. Tam tikrą prasme, jis yra jau buvę, jau yra mėgę.
Koks nepriklausomas? O kaip filosofai? Filosofų mokiniams yra seniai žinomas jo priešiškumas postmoderniai filosofijai bei analitiniai tradicijai. Supranta, kad Švedas visada mąstė egzistencinės ontologijos prasmėje, tačiau Švedas sako, kad ir šie filosofai palaipsniui tolsta. Net jeigu dabar reikėtų skaityti Heideggerį arba Kierkegorą, kuriuos laikiau savo mokytojai, skaityčiau tik prisiverstamas. Man jie nusileidimi. Mąstymo autentika visada suponuoja tam tikrą pamatinę vienatvę. Gebėjimas ar drąsa kalbėti iš absoliučiai autorinės perspektyvos reikalauja pamiršti, kad apskritai esi kažkada kažką skaitęs. Bet ar įmanoma pamiršti? Ir ar įmanoma išvaryti iš savo mentalinės erdvės kažkada buvusius knyginio dialogo partnerius? Kiek daugiau? Jie turi tokį įprotį grįžti. Ir kažkada iš viskos jų mintis, kad jie net jie jų nesišaukė, todėl pokalbėje vėl grįžtama. Ir prie Kierkegorą sakoma, kad jis galbūt vienintelis kelto germanų mąstytojas, kuris truputį nuvokė, kas apskritai filosofija yra. Bet medituojama apie ankstyvą į Heideggerį, apie jo puikią kasdienybę analizę, sakiusi, kad jis apsireiškė per esmę. Apie Van Gogo paveikslą, problemą tekstą, nesvarbu, kad pirmasis jau žydo. Nepaisant to, kad Huselis ir Nyčiai įvardijami kaip savo filosofai, vis dėlto Švagelis siūlo prisiminti Nyčias ir Kierkegoro likimą, mąstant apie visuomenės sąmokslą prieš filosofą. Grįžta ir teorinis dialogas su Nyčia, amžinų mistizmo klausimų. Mano galva, iš visų čia minimų filosofų, pagal mąstymo stilistiką, Švagelis iš tiesų artimiausias Nyčiai, nors jis pat su tuo niekada nesutiktų. Švagelis artimas Nyčiai drąsa atsiremti būtent į savo paties patyrimą ir gebėjimą pažvelgti į pačią patyrimą bedugnę. Kita vertus, Švagelis kaip ir Nyčiai, minties išraiškai neieško tokios politiškai korektiškos kalbinės formos, arba kartai žiedė stipriai ir netarnantiškai. Nyčia Kantą išvadino tartiufu. Ir šiandien Švagelio knygoje, kaip ir beje, nemasyk, nes visi kitaip mąstantys ir kitaip dirbantys, visi gaunami kailį. Ir aš manau, kad to nereiktų sureikšminti. Aš daug kas siekiam išskirtinio minties galimumo. Kai filosofuoja vakūrių, kaip sako Nyčia, kartais neišvengiama tokių beprasmių kursų. Artimas Švagelį Nyčia ir jos tėtis atsigrįžti į antikinę tradiciją, nors jie abu antikoje mato visiškai kuris dalykus, bet jau kas bendra, tai tokia arši polemika su krikščionybe. Šiuose pokalbiuose mums tai dabar pasirodė, artima netgi Švagelio išskleista antropologinė žmogaus samprata ir Nyčia pasitelkė tilto ir lyno metaforą žmogaus prigimčiai atsakyti, sakydamas, kad žmogus tai tarsi lynas, tarp gyvulio ir amžinojo nukeistas, tai lynas virš bedugnės. Čia Nyčia cituoja, žmogus jis nuo tada vadintis, kad tiltas jis yra, o ne joks tikslas. Švagelis irgi sako, kad žmogus yra tiltas, siejantis, jame tūnantį žvėrį ir jame tūnančią mašiną, negyvą žvėrį. Ir šioje tarpinėje būsenoje filosofas išmerkė tą tragišką žmogaus egzistencinę lemtį. Tačiau skirtingai į Nyčią, kuris akcentavo neišvengiamą rizikingą ėjimą tiltu, Švagelis pabrėžė, kad nereiktų visgi bėgti nei nuo savo gyvenimo, nei nuo mašininio prado. Nes ir norėdamas vis tiek nepabėgsti. Likimas lėmė tai, kad turi likti tarp. Išsiverkimas nuo šios pradžios galbūt būtų gebėjimas išlaikyti aristotelišką saiką. Tačiau tai irgi neįmanomas dalykas, nors to filosofas. Pagunda tapti kikiliu arba mašina yra neįveikiama. Kyla klausimas, kodėl to kikiliu? Nu tiesiog tokia metafora. Ir šiaip Nyčiai paryškinti filosofas pasitelkia ir kitų gyvūnų. Man pradeda trūkti tigro pavojimo, jo iš šiaip nasrų, sako Švagelis,
pabrėžiamas šetoniška, nežmogiška, tačiau neišvengiama žmogaus prigimties pusė. Siekdamas išryškinti sąmonės ir sielos perskyrą, filosofas pasišaukė šunį. Sąmonę jis sutapatino su kalba, o sielą mato kaip begalybę, sielą esanti tuštumos ertmė ir sugebėjimas matyti. Sąmonė kaip kalba esanti mašininės prigimties. O siela esanti mūsų gyvastingoji pusė, ji ir sieja mūsų gyvūnais. Pavyzdžiui, sako filosofas, aš važiuosi vesti pasivaikščioti šunį. Jis iš karto tai supranta, nors ir nesugeba kalbėti. Kalbos nėra, o bendra patirtis yra. Vadinasi, ir šuo, ir aš turime kažką tokio, kas mus esmingai sieja, kas kažkas nėra sąmonė, nes šuo nekalba. Prisiminkime jau greitai žinojo, kad mes aš ir šuo turime sielą. O kas yra nors siela? Šventas susipažino, kad jį nuo ankstyvos jaunystės dar tik pradėjo studijuoti ir kankinti šis klausimas, kas yra toji idealybė, kaip jį esti, kaip jį mums duota. Ir taip galų gale atsidūręs visiškoje aklavietėje supratęs, kad pozityviai sielos neįmanoma apibūdinti. Jis bandys įvardyti vėliau kalbą, sakydamas, kad siela yra grynojo miego vieta, tas krateris, iš kurio veržiasi mėnesį. Tačiau kitą kartą pripažins, kad jie visgi nepavykė nieko klausimo iki galo išspręsti. Jo metafizinė vieta manyje buvo ir liks mįslė, jau nebesitikė jos išspręsti. O ar turi filosofas atsakyti į visus jam tada iškilusius klausimus? Man atrodo, kad negebėjimo atsakyti pripažinimas liudija pirmapradį mąstymo tikrumą. Apskritai, sako Šrioderis, esame tik akimirkai, kai matai pasaulį filosofo akimis. Paskui iškrenti iš jų ir sugrįžti į kasdieniškiausią gyvenimo rutiną. Tačiau, kaip sako Platonas, lieka prisiminimas, analizė. Tai ką tada apskritai veikia filosofas šiame pasaulyje? Šrioderis vaizdingai apsako pasaulio ir filosofo susitikimo dramą. Įsivaizduokime, sako jis, kad esame dykumoje, aplink smėlio laukai. Eini tą dykvietę, praradęs bet kokį viltį. Cituoju, tave kamuoja, fata morganas, visokie žmogiški miražai, velniai, angelai, dievai, idėjai sprogimai, kvapai, dieviškosios dalelės, kapitalizmai, investicijos, doleriai ar automobiliai. Atsiveria nedidelė oazė ir joje visa yra gyva. Visa jį yra gyvybės koncentratas. Vaizdingai sakant, filosofas ir yra šios gyvybės salelės sargybinis. Todėl filosofas kaip egzistencinis, tik aš rogeriui atrodo esas sodininkas. Jis anapus kultūros, jis nieko nekuria. Tik puoselėjo tai, kas ir taip ontologiškai duota. Menininko tipas man nėra joks idealas. Filosofui kur kas artimesnis valstietis. Apibrėžė šiandien savo profesinę jausmą. Ir kai šitą perskaičiau, man iš karto atplaukė vaizdinys. Nuotrauka, Zitos nuotrauka, Šrioderio knygos, Pulvės metafizika, kur matome Šrioderį. Su kerzavais batais, nueinami, bulvių laukais. Ir tai yra taip paprasta, taip labai tikrai, man atrodo, kad tikriau teksas.
išvalgų, labai daug atverčių, kurios man pasirodė visiškai naujos, visiškai netikėtos, teko perskaityti. Ir manau, kad šita patirtis tų naujų išvalgų, naujų atverčių, kurios pasirodo tos pačios egzistencinės patirties laukia, tų pačių filosofinių išvalgų laukia, labai gerai apibūdina paties Arvydo buvimą filosofijoje, buvimą kultūroje, buvimą šiame pasaulyje. Tai yra kūrėjas, kuris kuria tarsi nekurdamas, kuris žiūri gana negatyviai į kūrėjo statusą ir pačią kūrybą. Kūrimas tarsi iš nieko, tarsi iš nekūrybos, tokia beveik dieviška būsena. Filosofas, kuris kritikuoja visą filosofijos tradiciją, kuris paskutiniais metais beveik nutolsta nuo filosofijos, aišku, ne mąstymo esme, bet galbūt pačia deklaravimo tokia situacija. Jisai teigia, kad yra veikiau matytojas, o ne mąstytojas, tačiau tuo pat metu išlieka pats iškiliausias, originaliausias filosofas. Galbūt vienintelis filosofas iš visų, kokie Lietuvos žemėje kada nors yra gyvenę. Mąstytojas, kuris kalba apie kalbą kaip apie niekio vietą, tarsi atsisakydamas kalbos, išsižadėdamas kalbos, tačiau pati kalba jį kuo dosniausiai apdovanoja. Jis yra palydėtas kalbos malonės ir netgi pats knygos pavadinimas pokalbiai apie esmės, jis tarsi paneigia tą pamatinę Arvydo intuiciją, kad kalba yra tarsi neprisiliečianti prie esmo. Nes pokalbiai tai yra kalbos ir tos kalbos apie esmes ir tos esmės tai be abejo yra apie esmą. Vienintelė tikroji esmė tai yra esmė apie esmą. Esmė esti esmu, pasakyčiau taip. Ir pats knygos pavadinimas pokalbė apie esmes tarsi paliudija, kad kalba gali eiti kartu apie esmą, apie esmę. Galbūt kalba negali perteikti esmo esmės, tačiau kalba gali vaikščioti apie esmą. Ir tai yra vėl tas pats paradoksas, kuris žymi Arvydo Šliogerio kūrybą ir pamatinės jo intuicijas. Galima kalbėti apie esmes, galima kalbėti apie esmą ir jo visos knygos puikiai paliudija tą jo gebėjimą kalbėti kalba apie tuos dalykus, kurie yra nekalbiški. Kalba prisiliesti prie bekalbio daikto, esmiškai byloti ne tik apie kalbą, ne tik apie niekį, bet ir apie esmą. Kalbos liepsnovaizdžiais išdeginti pačioje kalboje esmo salas, parodyti, kad pati kalba net ir savo niekybėje, savo niekingume, jie gali mus vesti prie esmo, prie tos saulės, kuri Platono filosofijoje sutampa su gėrio idėja, o Arvydo Šliogerio mintyse ta esmo saulė jie subrandina visas mintis, subrandina žodžius, subrandina kalbos liepsnovaizdžius. Skaitydamas šią knygą, aš pastebėjau, kad ir profesoriaus požiūris į atmintį čia irgi lyg ir atrodo paneigtas, nes jis prisiliečia
jis turi ką prisiminti. Ir, ir būtent pati atmintis, ji nepalieka Arvido. Ir net tada, kai Arvidas laiko atmintį tik tai kalbos maišu, pasirodo, kad ta atmintis gali būti sugražinanti prie, prie išnakų, prie esminių versmių, prie esmės versmių. Ir tai yra nuolatinis grįžimas, tai ką profesorė Viktorija pasakė, kad tai yra tarsi gyvatės kandimas savo į uodegą, uroboro situacija. Ji labai yra būdinga Arvidui Šliogeriui. Jis mąsto visuomet tą pačią mintį. Tą pačią mintį vis kitais pavidalais. Eina kalbos keliais apie esmės ir apie esmą, vis kitų spindulių, vis kitom trajektorijom, tačiau tos panoramos, kurias jis mums atveria, yra vis kitokios. Jos tuo pat metu ir tos pačios, ir tą pačios, ir tuo pat metu skirtingos, ir kitoniškos. Tai yra nepaprasta dovana, kuri duota tik tai genijams. Mąstyti vieną mintį ir mąstyti taip, kad ta viena mintis mums bylotų daugiau negu tūkstančiai ir, ir milijonai tokių visiškai niekingų minčių, kurios įvairoviškos, tačiau jos yra surinktos kalbos šiukšlynos, surinktos tos kategoriškos žinėlystės būdų. Arvidas Šliogeris mąsto vieną mintį, keliaudamas kalbos aplinkeliais apie tą esmo laužą, apie tą liepsnuojant ir nesudegant į krūmą. Aš tai neatsitiktinai nepasirinkau tą metaforą iš išėjimo knygos, iš Senojo testamento išėjimo knygos, kurią Arvidas Šliogeris nors nelabai sugyvena su krikščioniška tradicija, tačiau šią knygą jisai labai vertina kaip egzistenciškai atveriančią akis ir parodančią tą skirtį tarp esmo ir niekio, kad tikrasis Dievas yra tas, kuris kalba iš degančio ir nesudegančio krūmų. Tai esmo Dievas, ne būties Dievas, bet esmo Dievas. Taigi kalbos aplinkelis vaikščiodamas aplink tą degantį ir nesudegantį krūmą. Arvidas Šliogeris mąsto tą pačią mintį ir mąsto tą pačią mintį vis kitaip ir, ir tos išvalgos visuomet yra naujos. Aš prisimenu tą nepaprastą tokį instinktyvų susidomėjimą ir, ir tokią instinktyvę pagavą, kaip aš griebiau tą knygą į savo rankas tiesiog kaip tigras ir mes pavartotume šitą metaforą ir po to užsidariau savo kambaryje ir skaičiau ją visą naktį ir atrodytų, na, keletas iš mūsų galima pasigirti, kad pažįstame Arvidą beveik kaip nulį, kaip tą nulį tą guminą, nes jis tikrai, kaip tą savo esmę parodo, atskleidžia, mes jį negalime tarti pažinę, tačiau aš jaučiau, kad jis turi man ką pasakyti ir aš visą naktį skaičiau su didžiausiu susidomėjimu, tiesiog rydamas akimis tą knygą ir jaučiau, kad ta kalba, kuria jis kalba apie esmes, apie esmą, jį tikrai nėra niekai. Kad tos deklaracijos apie kalbos niekingumą, jos tarsi yra paneigiamos, na, pačios knygos, pačios tos liepsningos išvalgų jėgos. Tai, matyt, tikrai yra Arvido tragizmas, kūrybingas tragizmas. Aš nemanau, kad tai yra atsitiktinumas, kad nemanau, kad jis galėtų į kalbą žiūrėti kitaip. Galbūt ta įtampa, kuri atsirado tarp deklaracijų, tarp kalbos įvertinimo, kaip kalbos kaip niekio versmės, niekio stichijos ir tos faktiškos kalbos galios, to kalbos vaisingumo, pertekliškumo, kurį matome Arvido darbuose. Aš manau, kad tos įtampos jis negalėjo išvengti, jis apie kalbą negalėjo kalbėti kitaip, nes jeigu būtų patikėjęs kalbos galiomis, matyta kalba būtų išsakusi, kalbos versmės būtų išsakusi. Tas netikėjimas kalbos
priklausančios esmų ir sąmonės ir savimonės priklausančios kalbai. Ir dar tokį balto, juodo kalbos ir tikrovės niekada esmo šitą dvilypumą matome visoje jo kūryboje. Tačiau šitas dvilypumas dovanoja Arvydo mąstymui nepaprastą vieningumą. Aš netgi manyčiau, jog tos tokios periodiškos pertraukos, tai kad mes jo neturime čia savo rate, taip pat yra tarsi sugrįžimas į orą. Tai yra vaisingas inkubacijos laikotarpis. Po paskutinio grįžimo į Platono olą, kaip jis pasakytų, jis išgimdė niekį ir esmą savo didžiausią sisteminį veiklą. Dabar be abejo mes tą Arvydo nebuvimą su mumis labai skaudžiai išgyvename, bet aš tikiu, kad vis tiek pati tikrovė, pati prigimtis, pati gamta, pati žemė suteiks Arvydui jėgų iš tos Platono olos dar kartą sugrįžti ir dar kartą mums byloti kalbiškai apie esmes. Nes tai, kai jis kalba, yra ne tik esminga, ne tik esmiška, tai liepsnovaižiais. Ir mes galime pasakyti, kad net ir tuomet, kai Arvydas nutyla, ši tyla yra iškalbingesnė už muziką. Tai yra tas vaizdas, kuris mus ištinka pakilus į aukščiausią kalną, kai mes jau nematome nieko, tik tai tuščias erdves. Ir tai yra tyla po muzikos, po kalbos, giesmų, po sirenų, giesmų. Ir ta tyla visuomet yra iškalbingesnė už bet kokį kalbėjimą. Tai tylos muzika. Bet aš manau, kad mes tikrai jį dar pamatysime sugrįžtant iš Platono olos. Ačiū. Mąstymo tradicijas. Bet man atrodo, kad mokinio ir mokytojas
leidyba, leidyboje buvo, ir knyga išliko. Yra tikrai epizodų, kur labai monologiškai. Turiu pasakyti, kad mano paties užmučia, kad tai galėtų būti dialogas toks, pakankamai trumpas, štai paklausėm, paprastai atsako, jis nėra lengvai padaromas. Ir Arvydas šiokius išties linkęs mąstyti ilgomis mintimis ir netgi nepertraukiamomis mintimis. Kartais
pradžioje viską pasakiau, kaip pradžioje viską pasakiau, padėkai rinkimui, situacijai tokiai, kad atėjo šitą knygą ir buvo sunkus darbas ir Eglė Reiskytė, kur čia yra, kuri redagavo knygą Štaigenai ant palangės ir Eglė padavo ranką. Tai manau, kad mums buvo dar tikras iššūkis, nes nesate specializuota, nesate leidykla išaugusi iš minties leidyklos, turiu omenyje tą minties leidyklą. Bet manau, kad pavyko viską padaryti, o įdomumas buvo didelis ir aš man dar maga paklausti ir jūsų, ir Jūratės, vis dėlto leidykla tas tarpus skriptūras. Bet tam pasidėjau tokiam skaitytojui, nes aš labai atsiprašau, kad šitą knygą tarp ir skaito ne tik profesionalai, ne tik filosofų sekas, žistų taip įvardyti. Tai kaip mes turėtume sakyti, kokia jūsų nuomonė? Įvadas ar paskriptumas? Ar tai yra beprasmis klausimas? Viktorija sakė, kad daug paskriptumas, aš atsimenu. Aš atsimenu. Aš matyčiau, kad tai yra alfero negeri, nes kaip ir profesorė Viktorija labai gražiai pastebėjo, kad Arvydas visuomet grįžta į pradžią, į ištakas. Taigi savo konceptualiu turiniu knyga labai primena niekio įdarsimo įžvalgas, tai išplėtotas galbūt dar kitomis kryptimis ir tos įžvalgos paprasčiau yra išdėstyti. Tai šiuo požiūriu yra ta būsena, ta stadija minties, kurią mes regime niekyje ir esme. Tačiau kita vertus, Arvydas kalba apie savo vaikystę, apie savo tas egzistencinės patirtis, kurios jį formavo kaip mąstytoja. Taigi jisai grįžta į ištakas, grįžta į Panevėžį, grįžta į studijų laikus, filosofinio brendimo laikus, taigi čia matome Arvydą ir jo paskutinės, jeigu tai galima pasakyti, būsenos lygmenyje tos, kuri jau yra pasiekta, kuri tikrai įtvirtina kaip iškiliausia Lietuvos mąstytoja, kaip viena iškiliausių Europos mąstytojų. Matome visą Arvydo didybę, tą viršukalnę. Ir kitą vertus matome jį dar vaiką, kuris pasislėpęs kambelėje klausosi paslaptingos lotynų kalbos. Taigi matome ir omega, ir alfa. Matome tą grįžimą į ištakas prie versmių būtent egzistencinę prasme, prie ištakų, prie gyvenimo pradžios. Ir kitą vertus matome atsikreipimą į esmės prie tų atlaikinių, metafizinių esmių. Tai bandymas grįžtis prie to, kas svarbiausia, grįžimas į vaikystę ir grįžimas į tą sakykime, metafizinę atlaikinę būseną. Arvydas yra parašęs knygą Alfa ir Omega, kurioje tas supriešinimas tarp būties ir niekio, tarp būties kaip niekio kitasmo ir daugybė kitų takoskyrų ir paralelių, kurios vėliau išryškėja ir pirmą kartą pasirodo toje knygoje, Alfa ir Omega. O šioje knygoje tokia daugiau dialogo forma, galbūt laisvesnė forma, beveik eseistinė forma, atsispindi, na, ta visa Arvydo mąstymo aprėptis, tas visas spektras, skalė, diapazonas, nuo būties iki esmo, nuo sąmonės iki sielos, nuo žodiškumo stichijos į
tarsi pamėgdžioja gyvą kalbą. Tai čia mes irgi matome Arvydą mąstantį, tačiau mąstantį kalbiškai arba šnekos būdų, šnekos režimų, ne rašto režimų, kaip jis yra įpratęs ir kaip galbūt jam geriausiai sekasi. Tačiau tas kalbėjimas šnekos būdų čia vėlgi yra užrašytas. Tai irgi yra paminklas Arvido mąstymo, kuris pasirodo kiek kitų pavidalų. Taigi esmingai papildo visas kitas iki šiol išleistas jo knygas. O kartu gali būti kaip įvadas į Arvido filosofiją. Aš galvoju, kad tai nėra įvadas. Įvadai būna labai trumpi, aiškus ir tokie nuobodus. O tai yra, kad ir gyva, gyva būtų knyga. Todėl įvadas parašys. Tiedus, kad tarp, kurie aš išmėgė. Bet tai negali būti